susitikom su skirtingo lygio komanda, Eurolygos komanda, ir jie atvažiavo iš karto susikaupę. Mes gal kažkiek, nežinau, kaip yra atsipalaidavę ar kas čia nuo pat pradžių, kad nu, nedavėm tos kovos jiems iš karto, mažai to kontakto davėm. Ir jie per pirmą kėlinį sugebėjo netimesti 8 tritaškius. Tai yra nu, superinis rezultatas, nesugebėjo mes su, teisiklingai surotuoti. Ir, o paskui jau kažkiek jau geriau įėjom į tą žaidimą. Bet Žalgiris nebuvo linkęs atsipalaiduoti, matėsi, kad jie naudojo tą pagrindinį penketą daugiausiai. Ir to pasikoja toks rezultatas. Klausimai? Galbūt kažkiek turėjo įtakos ir tas toks nežinojimas, kadangi na, iš pradžių buvo vienas laikas, po to na, kilo klausimų, ar iš vis rungtynės įvyks, galbūt ir tai šiek tiek galėjo išmušti iš tos žaidybinės pusės. Ne, manau, kad čia abiejom komandom vienodas sąlygos yra, tai šitas tikrai neturėjo išmušti. Manau, išmušė kibi, agresyvi gynyba Žalgirio labiau negu tie laiko kiteliojimai. Aišku, tos rungtynės 30 taškų skirtumas. Ko galima tokio teigiamą pastebėti, galbūt tas geras pataikymas iš toli? Nu, pataikymas mūsų kaip ir nebloga šiandien tritaškių. Gal gero pastebėti galėčiau, kad nu, daugiau pavyko parotuoti žaidėjais, jaunesniem duoti pasireikšti prieš tokio lygio komandą, kažkiek aukti. Aišku, gal biškiai ir rizikai yra su rezultatu, bet nu, norisi, kad jie auktų ir mums yra kitos užduotis iš tikrųjų. Martino Mažeiko šiandien nebuvo klausimas, kada jis galėtų grįžti ir kokia tai situacija. Turime problemų su smulkiom trumeliam. Metrikis žaidė dar vis su nugaros skausmais, bet jau gerėja Mažeikiai. Lygiai tas pats nugaros skausmas vakar užėjo. Ir jisai, nusprendėm jį biškį patausoti, geriau pajungti porą dublerių žaidėjų, kad duoti jiems pasižaisti, nes mūsų laukia dvi sekančios varžybos labai svarbios. So first of all, I'm happy that everybody got through the game without an injury, because it was a very difficult day waiting on the COVID results on our side, and then, you know, sitting around not knowing if the game would happen or not. It's not an easy rhythm to come here for both teams. So the first thing is nobody getting injured. That's very important in this situation where the rhythm was a little bit off from the game time. Well, both teams shot the ball extremely well from the three-point line, and I thought that was the story of the game. And we tried to be tighter and better in the second half defensively. I thought we were, and yeah, that's it from my side. Visų pirma, džiaugiuosi tuo, kad išvengėme daug traumų ir visi žaidėjai buvo sveiki. Buvo ypatingai sunku laukti to nežinioje, vyks varžybos ar ne dėl viruso, tai šiek tiek trikdė. Taip pat galiu pasibėti, kad abi komandos metė labai gerai iš tritaškių, kas buvo svarbu. Ir antram kelinį mes sustiprinam gynybą ir tai lėmė mūsų pergalę. Any questions? Yeah, coach, once again, happy new year. Congratulations with the victory. Happy new year. Yeah. Thank you. Today you Geoffrey Loven wasn't with the team, and also Lukas Šiūnas. What is the situation about him? Geoffrey is a little bit we had to rest him. And Karolis was So he was the guy we thought is positive, but he's negative. So okay. Lovernu sprendėm duoti šiandien pailsėti, o dėl Karolio tiesiog sprendėm dar palaukti ir pažiūrėti jo galutinį testą atsakymą.